Švedai, Švedijos vyriausybė masinės psichozės nekėlė savo gyventojams. Ir jų Tai. rezultatai, atsimenatgi pagal mirčių procentus, nu, seneliai tie numirė, taip pačioj pradžiai, o paskui jie susitvarkė. Kad pernai arba per bangas mirė labai daug pagyvenusių ir senų žmonių su sunkiom komplikacijom ir jie užėmė daug lovų, tai natūralu po to, kad mes išsivalėme, atsiprašau už tokį terminą, tai yra, kad išmirė tam tikras žmonių skaičius ir tai reiškia, nežinau skaičiais, kiek tų žmonių numirė, tai mes galim daryti ir kitą prielaidą, kadangi išmirė patys sunkiausi ir sudėtingiausi, natūralu, kad mirčių skaičius kitais metais sumažėja.